Sveiki, atnaujinus hibridinį vaizdo registratorių Neolai 9000 atsiras kelios papildomos funkcijos, viena iš jų yra lietuvių kalba. Taip kad parodysiu aš jums, kur jinai yra, kad jūs ją galėtumėte įsijungti. Einame į meniu, spaudžiame varnelę, pakylame šiek tiek į viršų ir šiame punkte mes pasirenkame lietuvių kalbą. Spaudžiam varnelę. Tam, kad jūsų radaro imtuvas veiktų tinkamai Lietuvoje, parodysiu, kokie nustatymai turėtų būti. Greičio riba yra ta funkcija, iki kurios radaro imtuvas neveikia. Taip kad važinėjant mieste šią opciją mes dažnai naudojame, vien tik todėl, kad mes iki šios ribos kaip ir greičio neviršim. Galime šią funkciją įsijungti, galim išjungti, galim pasikeisti greičio limitą, iki kurio radaras neveiks. Taip kad jau jūsų sprendimas naudoti šią funkciją ar nenaudoti. Labai svarbi funkcija atsiradus nauja, tai yra pašalinių trukdžių filtras. Taip kad įjunkit jį būtinai, įsijungiasi varnelės dėka ir paskui mes galim pasirinkti jo būseną. Tai leidžia išvengti daugelio netikrų pranešimų apie greičio matoklius. Toliau, X ruožas yra Lietuvoje nenaudojamas policijos, taip kad laikome išjungtą. K ir KA ruožai yra įjungti, lazeris taipogi yra įjungtas. Strielka Lietuvoje yra nenaudojama, laikome išjungtą. Policijos postai, netikri radarai, vidinio greičio kontrolė yra įjungta. Vaizdo stebėjimo blokai taip pat yra įjungta, o strielka vėlgi yra išjungta. Stacionarūs radarai, tai yra vadinamieji inkilai, jie yra įjungti. Taip kad tokie turėtų būti nustatymai jūsų įrenginio, norint, kad jūsų detektorius veiktų korektiškai. Tikimės, buvome naudingi. Iki greito.